1994 metais Švėkšnos dvaro inventoriuje pirmą kartą minimas Švėkšnoje gyvenęs žydas Elijas. 1695 metais tarp 700 miestelių gyventojų jau gyveno apie 100 žydų, o 1897 metais žydai sudarė daugiau negu pusę visų Švėkšnos miestelio gyventojų. Taigi 18 amžiaus pradžioje Švėkšnoje jau egzistavo nemaža žydų bendruomenė. Sinagogos dažniausiai buvo statomos miestų gilumoje, o centrinėje dalyje dominuodavo katalikų bažnyčia ar caro laikais pastatyta cerkvė. Labai retai šalia jų buvo ir sinagoga. Švėkšnoje žydų maldos namai stovi centrinėje Liepų aikštėje. Pirmoji sinagoga buvo pastatyta 18 amžiaus pradžioje, o apie 1880–85 metus, kuomet žydų bendruomenė Švėkšnoje gausiai padidėjo, buvo pastatyta dar viena nauja medinė sinagoga. Taigi, XIX amžiaus pabaigoje Švėkšnoje jau stovėjo dvi medinės sinagogos – žemesnė, žieminė, šildoma ir aukštesnė, vasarinė, turėjusios pereinamųjų bruožų iš baroko į klasicizmą. Tūkstantis 1925 metais beveik visą Švėkšnos miestelį sunaikino gaisras. Dauguma miestelio namų buvo mediniai, dengti šiaudiniais stogais ar bontomis. Sudegė apie 300 pastatų. Be pastogės liko apie 80 lietuvių ir 100 žydų šeimų. Iš viso 808 žmonės. Po gaisro įsikūrė du padegėlių šelpimo komitetai – katalikų ir žydų. Aukos buvo renkamos visoje Lietuvoje ir už jos ribų. Sudegė abi medinės sinagogos. Tūkstantis 1926 metais inžinierius Prosinskis suprojektavo naują mūrinę maurų architektūros bruožų turinčią sinagogą. Tūkstantis 1928 metais sinagoga buvo pastatyta pagal visus sinagogoms keliamus reikalavimus. Žema, vientiso tūrio, stačiakampio plano. Pastato fasadą puošė dekoratyvūs trumpi ir ploni piliastrai. Arkinių langų viršų įrėmina maurų architektūrai būdingi karpyto kontūro archivoltai. Visas pastato sienas anksčiau puošė Dovydo žvaigždės. 1928 metais į Švėkšnos Saulės gimnazijos pašventinimo ceremonijos iškilmes atvykęs Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona aplankė ir žydų bendruomenę. Lankėsi naujai pastatytoje sinagogoje.
Nagila hava, nagila vem esmegar. Nagila vem esmegar. Hava nerenena vem esmegar. Hava nerenena vem esmegar. Urahim,